Sveiki atvykę į 6 kurso pamoką. Tikiuosi, praeita pamoka nebuvo labai sudėtinga. Aišku, kalbėjau apie dalykus, kurie galbūt, jeigu apie tai girdėjote pirmą kartą, tai galbūt skambėjo kažkiek kosmiškai, bet reikia suprasti tokį dalyką, kad norint pažinti save, reikia praplėsti tas ribas, kuriuose mes gyvename. Todėl tiesiog rekomenduoju pabandyti įsileisti visą tai su tokiu kaip vaikišku smalsumu ir nedaryti, kaip sakyt, neapsiriboti savęs kažkokiom tai, kad tai nesąmonė, kad to negali būti. Tiesiog daryti kaip prielaidą, kad gali tai būti. Ir jeigu tai gali būti, tai kaip tada tai veikia. Nes jeigu mes nuo viso to atsiribojam ir nepriimam, tada visą tai, apie ką aš kalbėsiu, tiesiog netenka prasmės. Tai vėlgi visą tai glaudžiai yra susiję, kad reiškia, kad aš suprasčiau tai, kas vyksta mano gyvenime, aš turiu įsileisti tas kitas tikrovės į savo pasaulį ir tokiu būdu augti. Tai gerai, judam toliau. Kadangi sakiau, kad supažindinsiu jūs su technikomis, kaip galima greitai atsijungti nuo to negatyvaus minčių srauto ir nutraukti tą mūsų energijos paėmimą iš mūsų organų per įvairius jausmus. Tai, kaip matau, jūs jau identifikavote savo jausmus, jūs identifikavote vietas kūne, kur jūs tuos jausmus jaučiate. Ir dabar reiktų suprasti, dėl ko visa tai vyksta. Dėl ko visa tai vyksta toks išvis scenarijus. Kodėl taip? Kodėl mes čia turim patirti tos kažkokias tai prisiminimus arba ten kažkokios tai ateities vizijas. Kodėl mes turim patirti tiek daug tos kančios ir skausmo. Ir čia grįžta jau prieš tai mano pamokoje kalbėta tema, kad mes, kadangi esame sielos, kurios tarpusavėje esame labai glaudžiai susiję ir kadangi yra karminės skolos, tokiu būdu mes atidirbinėjame savo karminės skolas. Reiškia, skriaudas, kurias aš dariau kažkam tai kitam, tos skriaudos grįžta man per tos pačius matricų architektų scenarius ir per tas pačias mintis, kurias man suformuoja tie egregorai. Visa tai yra to paties kūrėjo kūryba. Reiškia, nėra nieko už jo ribos, jisai visame tame dalyvauja irgi. Tai užduotis yra suvokti tai ir transformuoti. Reiškia, kas vyksta mano gyvenime, kada aš patiriu kažkokius tai negatyvius jausmus per tas mintis, kurios ateina iš kažkokių tai egregorų, ir atidavinėja tą mano energiją tiems patiems egregorams ir sirgdina mano organus, ne? Visa tai, kas vyksta mano gyvenime, tai yra to paties kūrėjo vaizduotėje. Atsimenate nuo pat pradžių. Kūrėjas kuria savo vaizduotėje, jisai sukūręs visą tai, kas yra, ir aš patiriu tai kartu su juo. O kas yra kūrėjas? Kūrėjas tai yra besąlyginė meilė. Nieko daugiau. Vadinasi, viskas, kas vyksta jo kūryboje, tai yra jo besąlyginės meilės išraiška. Tokia yra jo meilės kalba. Reiškia, viskas, kas vyksta mano gyvenime, tai yra kūrėjo meilė man. Vadinasi, visi jausmai, kuriuos aš patiriu gyvenime, tai yra irgi to paties kūrėjo meilė man. Tik tais, kadangi ta meilė, jinai yra kartais nemaloni, atsakysite, baimės jausmas, kokia čia meilė baimės jausmas? Arba ten kalties jausmas, kokia čia gali būti meilė? Ir šitoje vietoje aš duodu tokį kaip pavyzdį, žinot, kai mokykloje aš, kai buvau jaunas, aišku, šiais laikais dabar tvarka yra kita, bet kai aš buvau mokinys, moksleivis, mus mokytojai galėdavo sudrausminti.
Ir kai kurie mokytojai ten net ateidavo už ausies paimdavo, ar ten su kokia liniuotė duodavo man per galvą, kad aš ten netriukšmaučiau, ar kad ten klausyčiau, ar susikaupčiau. Bet esmė mokytojo ketinimas būdavo visą laiką, kad aš išmokčiau. Mokytojo užduotis yra, kad aš išmokčiau jo mokomą dėstomą dalyką. Ir kartais jisai naudodavo fizinę jėgą prieš mane, kad aš susikoncentruočiau, kad aš jo klausyčiau. Aišku, aš esu prieš fizinį smurtą, bet kūrėjas šitoj vietoj leidžia savo irgi smurtauti. Kartais ne tik emocionaliai, kartais ir fiziškai. Žodžiu, jisai leidžia mums patirti tą smurtą. Bet kadangi jisai žino, kad visa tai irgi yra tik tais iliuzija ir kad visas fizinis skausmas ir emocinis skausmas irgi yra tik tais iliuzija, nes visi mes esame realiai tik tais jo vaizduotėje, tai jisai leidžia savo sukurti tokias žaidimo taisyklės, kuriuose jo vaikai, mokiniai, mes, tos pačios sielos, kurios atsiskyrėm kažkada nuo jo ir atėjom į šitą tikrovę žaisti šitą žaidimą pavadinimu gyvenimas, mes sutikome su jo žaidimo taisyklėmis, kad mes patirsime ir skausmą, ir vargą, ir šaltį, ir karštį, ir gėdą, ir baimę, ir kaltę mes sutikome, nes sielos realiai tik tai šitoj tikrovėje gali patirti šitus jausmus, nes kitose tikrovėse, kur nėra materialių kūnų, viso to nėra. Tai žodžiu, čia tokia kaip ir aukšto lygio žaidimas, aukšto lygio etapas, kur mes galim patirti tiek daug. Tai reiškiasi, kad visi jausmai, kuriuos mes patiriame, tai yra kūrėjo meilė mums. Nes jisai kaip mokytojas bando išmokyti mums skirtas pamokas ne visada maloniais būdais. Ir tada mes patiriame tos nemalonius jausmus. Bet jeigu mes į tuos jausmus žiūrim kaip į kažkokį tai ne visatos, ne kūrėjo kūrinį, kad jausmas tai yra kažkas tai blogai, kad baimės jausmas jis yra nemalonus, nuo jo reikia bėgti, arba ta pati gėda, nuo jos reikia kažkaip atsikratyti, negalvoti, aš ten tą gėdą galiu skandinti alkoholyje, ar ten narkotikuose, ar ten bandyti kitais kažkokiais būdais pabėgti nuo tų negatyvių jausmų, nemalonių jausmų, nes juose nefaina, nemalonu, juose tiesiog sunku būti tuose sunkiuose jausmuose. Ir tol, kol mes nuo jų bėgam, jie toks vaizdas lyg stiprėtų. Aš noriu, netgi tokį turiu paveikslėlį, pademonstruosiu jums būtent apie tos sunkius jausmus. Dabar jeigu pasižiūrėsite. Tai taip, čia esate jūs ir imkim kaip pavyzdį baimės jausmą. Jūs pamatėte, baimės jausmas ateina pas jūs per mintis. Ir jūs tada nusprendžiate bėgti nuo to baimės jausmo, nes jis yra nemalonus, tiesiog jame nefaina būti. Kaip manote, baimės jausmas auga. Ir galiausiai jisai jūs tiesiog sutraiško. Tai yra nemaloni būsena, kada yra tas emocinis skausmas toks didelis, kad tiesiog nežinote, kur dėtis. Tai čia yra nepriimtas jausmas. Bet yra kitas scenarijus, apie kurį aš šiandien kalbėsiu. Tai yra tas pats žmogeliukas, pradžioje esate jūs, tas pats baimės jausmas, bet jūs nuo jo nebėgate, o jūs atsigręžiate ir apkabinate jį, tą baimės jausmą. Ir kas su juo atsitinka? Jisai tampa mažuliukas baimytės jausmelis. Tai užduotis, ką mes turime išmokti šiandien, tai yra priimti šitą baimės jausmą. Mes turime išmokti priimti šitą baimės jausmą su dėkingumu. Nes kol mes esame nedėkingi tam, kas vyksta, mes nepriimame visatos kūrėjo meilės mums. Bet kada mes pakeičiame požiūrį į tuos jausmus, kuriuos mes patiriame, tada mes realiai pradedame mokytis. Tada mes suprantame, kad visos situacijos, visi scenarijai, visi aktoriai, žmonės, kurie dalyvauja mūsų gyvenimuose,
Tai yra visatos arba kūrėjo įrankiai, per kuriuos jis mus vienaip arba kitaip auklėja arba moko išmokti priimti jo besąlyginę meilę. Taigi, mes praeitoje pamokoje išmokome išsigryninti jausmus, mes suradome jų lokaciją kūne ir šiandien mes turime išmokti tos jausmus priimti su dėkingumu. Ir jeigu mes tos jausmus priimsime su dėkingumu, tie jausmai, kaip matėte tam paveikslėlyje, iš didelio debesio jie susitrauks į mažą žmogeliuką. Taigi, kaip priimti tuos jausmus ir dar su dėkingumu? Tai kadangi mes, vėlgi, prielaidomis galime kalbėti, jeigu jūs nenorite to patikėti, jūs tiesiog priimkite tai kaip galimybę, kad tai gali būti tiesa, nes viskas, kas genialu, yra paprasta. Ir iš tikrųjų aš dažnai, kai per savo paskaitas ar konsultacijas žmonėm bandau paaiškinti šitos praktikos efektingumą, dažniausiai žmonės labai skeptiškai tai žiūri ir jie negali patikėti, kad tai gali būti taip paprasta. Bet iš tikrųjų taip yra. Dėl to, kad, irgi aš esu girdėjęs labai daug apie jausmų paleidimo praktikas. Bet čia yra skirtumas. Kada jūs paleidžiate kažkokius jausmus, jūs kaip ir atsikratote kažko tai, kažkas tai nebūtų jūsų. Bet jeigu tie jausmai, jie su jumis gyveno visą gyvenimą, kaip jūs jų galite atsikratyti kaip ne savo? Jie yra neatsiejama jūsų gyvenimo dalis. Todėl išmokti nepaleisti, bet priimti tuos jausmus. Čia yra didžioji magija ir didžioji transformacija. Taigi, pradėkime galbūt nuo dažniausiai dominuojantis jausmas pas daugelį klientų yra baimės jausmas. Jeigu jūs baimės nepatirėte, bet patirėte gėdą arba kaltės jausmą, jūs tiesiog pasirinkite tą jausmą, kuris šiai dienai jūs kankina labiausiai. Vat iš to viso sąrašo minčių, kur pastebėjote tą jausmą dažniausiai besikartojantį, su tuo jausmu ir dirbkite. Aš kaip pavyzdį imu baimės jausmą, bet šita praktika galioja absoliučiai visiems jausmams, todėl kokį jausmą be pasirinktumėte, visiškai principas veikimo lygiai tas pats. Tiesiog kalbėsite su tuo jausmu, kurį jūs išsirinkote, o aš kaip pavyzdį imsiu baimės jausmą. Taigi, kadangi jūs jau žinote, kur jūsų jausmai gyvena, baimės jausmas irgi kažkur tai gyvena, jūs jau suradote prieš tai, atlikdami namų darbus, jūs identifikavote kūne, kur tas jausmas gyvena, tai dabar aš noriu paprašyti jūsų prisiminti kažkokią tai situaciją, kada jūs tą baimės jausmą jautėte labai stipriai. Gali būti dabar kažkokie tai įveikiai, arba gali būti iš vaikystės kažkokie prisiminimai. Bet tiesiog prisiminkite, kada jūs tą jausmą jautėte labai, labai stipriai ir tiesiog prisiminkite, va dabar patys eikite į tą prisiminimą, sukite tą scenarijų, galvokite apie tai, kol tas jausmas realiai jausis visame kūne. Na, ne visame kūne, bet ten, kur jūs jį jaučiate. Na, jo nuolatinė gyvenamoji vieta. Tai prisiminkite siužetą, prisiminkite situaciją, aktyvuokite tą jausmą viduje, pajauskite jį pilnai. Ir kada jau jausite tą jausmą pilnai savo kūne, mes pradėsime naują santykį su šituo jausmu. Nes kadangi šitas jausmas yra kūrėjo meilė ir nieko daugiau, mums tiesiog reikia jį priimti su dėkingumu. Tai dabar aš tiesiog noriu, kad jūs užmerktumėte savo akis. Kas dirbs su baimės jausmu, kreipkitės į šitą jausmą kaip į baimę, kas dirbsite su gėda, kreipkitės kaip į gėdą, kas dirbsite su kalte, kreipkitės kaip į kaltę. Tai tiesiog užmerkite akis, jauskite tą jausmą kūne. Na ir dabar tiesiog kartokite kartu
su manimi. Labas baime. Aš matau tave. Aš jaučiu tave. Aš priimu tave. Aš dėkoju tau. Aš dėkoju tau už visą baimę, kurią man per gyvenimą sukėlei. Aš dėkoju visom situacijom, kurios man baimę sukėlė. Aš dėkoju visiems įvykiams, kurie man baimę sukėlė. O ypač dėkoju mamai ir tėčiui. Baime, aš priimu tave. Aš dėkoju tau. Aš myliu tave. Daugiau nuo tavęs nebėgsiu. O visada atsigręšiu ir apkabinsiu. Nes tu esi aš. O aš esu meilė ir šviesa. Ir dabar stebėkite, kas vyksta su šituo jausmu, kada jūs jam sakote šios žodžius. Ar jisai pradėjo judėti, ar jisai keičia savo vietą, ar jisai pradėjo augti ir didėti. Jeigu jisai didėja, nesipriešinkite tam. Tiesiog leiskite jam užpildyti visą kūną. Leiskite jam daryti, ką jis nori. Nesipriešinkite, paleiskite visus pasipriešinimus. Nuimkite visas skydus, nuimkite visas ribas, nuo kuriomis jūs gynėtės nuo šito jausmo. Tiesiog leiskite jam būti. Ir su didžiuliu dėkingumu tiesiog įsivaizduokite, kaip jūs apkabinate šitą jausmą kaip patį geriausią savo draugą. Tiesiog apkabinkite tą jausmą, prispauskite, tiesiog apkabinkite save kartu su šitu jausmu, prispauskite jį prie krūtinės ir pasakykite jam: baime, aš tave myliu. Gėda, aš tave myliu. Kaltę, aš tave myliu. Pyktį, aš tave myliu. Ir stebėkite, kas vyksta su jausmu, kada jūs jam sakote šitus žodžius. Šios pamokos užduotis yra parašyti po šio video, kaip keitėsi jūsų jausmas, kada jūs jam sakėte visus šitus žodžius. Šiai pamokai tiek. Susitiksime 7 pamokoje. Iki.